Sveiki, jūs ir vėl su Iron Wolf Offroad kanalu ir šiandien mes pratęsim savo ramo remonto trilogiją. Praeitą kartą parodėm, kaip parsivežam donorą, kad turėtume dalių ir iš ko lipdyti jį. Šiek tiek papasakom apie tai, nuo ko tai prasidėjo ir kaip iš viso įvyko šitą nesklandumą ir kodėl mums jį reikia remontuoti. Tai šiandien plačiau papasakosime prieš istoriją, papasakosim detaliai, kas nutiko ir kaip mes planuojam tai padaryti. Kodėl mes pasileidome kelionę į Panevėžį, grįžtant iš kurios ir įvyko nesklandumai. Prieš tai Ramos turėjo kitas bekelės padangas, kurios šiaip iš esmės bekelėje dirba visai neblogai, bet joms visiškai netiko būtent stokinio ramo ratų. Stokiniai ramo ratai yra 8 colių, tom padangom reikia kaip minimum 10. Ilgai ieškojom, pagaliau radom Panevėžyje, būtent todėl ir važiavom į Panevėžį parsivežti tinkamų ratlankių, kad tinkamai padangas pastatyti. Taip jau atsitiko, kad ratlankius radom kartu su Cooperio padangom, tai vienas projektas pasikeitė kitu. Ir grįžtant iš Panevėžio, laimingi po mėnesio laiko ieškojimų radom ratus, nes tiek laiko užtrunka surasti šios nestandartinius 8 skylių ratus. Įvyko labai nemalonus dalykas. Nutrūko priekinis kardanas nuo skirstimo dėžės ir, kaip sakyt, geležinė ranka vis dar besisukanti nuo priekinio tilto, tie 100 km greičiu pradėjo viską daužyti, valyti ir laužyti. Žodžiais perduot visų potyrių yra beveik neįmanoma. Labai įspūdinga, labai daug garso, labai daug vibracijos. Labai staigiai išmoksti kelius prie ausų prisidėti, nes visi smūgiai eina į grindis, tuo pačiu į kojas, ačiū Dievui, nepramušė grindų. Lūžo kardanas, išdaužė daugelį dalykų ties greičių dėžę ir teko mums parsivežti jau antralo ramą atgal į bunkerį. Tai kągi konkrečiai padarė šitas kardanas? Jisai nulaužė perdavimo dėžės valdymo svirtį, visą mechanizmą, visiškai nulaužė iki pat grindų. Jisai nutraukė dalį laidino, jisai nulaužė ašies greičio daviklį. Ačiū Dievui nepadarė skylės, bet ganėtinai įlenkė grindis, virš kurių jau, kaip įsivaizduojate, yra pedalai ir mano pėdos. Labai džiaugiuosi, kad tenai nebuvo skylės ir neįėjo kardanas į vidų. Labai pasisekė, kad kardanas tiesiogiai nesitrankė į pačią greičių dėžę, jos korpusas liko visiškai sveikas. Kitas dalykas, kuris labai buvo sėkmingas mums, kad būtent kardanas atsikabino nuo paskirstimo dėžės, o ne nuo tilto, nes jeigu jis būtų atsikabinęs nuo tilto, jis galėjo įsiremti žemę ir tada būtų visiškai kitas vaizdas, nes prieš 100 km greičio tai tikriausiai būtų virtimas, avarija ir ganėtinai sunkios pasekmės. Šiandien parodysim, kaip mes tvarkome šitas sulaužytas ir sunaikintas dalis. Taipogi parodysim ir kitą labai svarbų dalyką. Tokio patyrimo su lūžtančiu kardanu neturėjom, bet nenorim turėti jo daugiau. Vieno karto užteko, tai panašių problemų prevencijai darysim specialų šarvą laikiklį, kuriame kardanas, tiksliau ne kardanas, mes būsim apsaugoti nuo kardano, jeigu jis kada nors nulūžtų. Štai dabar matote, kaip yra tvirtinamas pats kardanas prie paskirstimo dėžės ir prie tilto. Daugiau šiek tiek dėmesio kreipsime būtent šarvui ir apkabai, galbūt lietuviškai reikėtų vadinti kardano apkabai, kurie apsaugos mus nuo bet kokio nenorimo, nereikalingo kardano judėjimo, nesvarbu, kurie kryptimi ar kuriam galiai jisai atlūžtų. Taigi, kardaną mes jau surinkome, jis yra pilnai sumontuotas ir atėjo laikas padaryti jo apkabą fiksatorių, apie kurį minėjom. Taigi turiu čia tokį labai high-tech brėžinį mūsų dizainerių darytą. Ir apkabos darymui panaudosim tris štai tokias juosteles. Tai yra 3 mm storio, 30 cm ilgio, 5 cm pločio. Mūsų atveju cinkuotos skardos juostelės.
tinkuotas ėmėm būtent tam, kad jos būtų tvirtesnės. Šiaip galima daryti iš bet kurio metalo. Jeigu imsit paprastas geležinės skardos juosteles, jos bus lengviau su jom dirbti, jas lengviau lankstyti ir formuoti. Šito šiek tiek tvirtesnės, taigi darbas su jom sunkesnis, bet rezultatas geresnis išeina. Taigi, ką mes su jom darysim? Iš dviejų, iš jų, mes jau išlankstame štai tokias dvi apkabos dalis. Žinoma, jokių tradiciškai staklių, varstotų ir panašiai lenkimo formų nenaudojame. Naudojame, kaip matot, paprasčiausius visiems prieinamus įrankius ir, žinoma, panašaus diametro vamzdį, kurį mes turim pradėti lenkimą. Sulankstėm, dujiniais raktais išlankstėm ausis ir prasigrėžėm 10 mm skyles ir naudosime 10 mm varžtus laikyti šias apkabas. O iš šitos trečios juostelės mes padarysime L formos kronšteiną, kurį mūsų atveju mes kabinsime prie pavarų dėžės tvirtinimo sijos. Tenai yra du labai geri varžtai, prie vieno iš kurių mes jas priveršim, kad jeigu šitą apkabą bandytų judėti, remtųsi į kitą varžtą. Jūsų atveju gali būti kitaip, tiesiog reikėtų automobilio rėmę pakabuje rasti tvirtą, gerą, kuo storesnio diametro varžtą, kuris jau tenai yra, ir nuo jo pasidaryti atitinkamos formos kronšteiną, kad laikyti tokią apsaugą. Tai dabar mes visą šitą džiaugsmą surinksim ir parodysim, kaip atrodo galutinis rezultatas. Tai štai turim jau pabaigtą gaminį. Štai taip jis yra pritvirtintas prie skersinio, kuris laiko greičių dėžę. Kaip ir sakiau, čia yra du labai tvirti varžtai. Prie vieno tvirtinasi mūsų detalė, kitas varžtas laikys ją nuo bet kokio sukinėjimosi, taip pat netgi ir kardano atsikabinimo atveju jis turėtų nulaikyti. Ir štai tokia finale gavusi tvirta, lengva ir elegantiška apkaba, kuri turėtų riboti bet kokius nesankcionuotus kardano judesius ir apsaugoti visus aplinkai esančius detales ir agregatus. Lengvai pagaminamo, užtruko šiek tiek daugiau negu valanda visas procesas, taip kad savo rankom tikrai galima pasidaryti. Dabar grįžtant dar prie pačių ratų. Tokia yra specifika jau su amerikonais, kad parduotuvėje šiaip dalių nerasi. Netgi banaliai paprastų kartais. Virš mėnesio ieškojom ratlankių, pagaliau radom ratlankius, atsivežėm, žinoma, sulaužėm ramą pakeliui, bet atsivežėm, sakom, bent jau užsidėsim ratus, pažiūrėt kaip, ogi nevelnio. Nes čia yra aliumininiai ratlankiai, ganėtinai storas tvirtinimas ir mūsų standartinė 24 mm aukščio veržlė, kurie stokiniai ratai laikosi, jinai tiesiog paskęsta šitame rate. Reiškia, prisukti ratų neįmanoma ir atrodytų banaliai paprastas dalykas. Tiesiog reikia ilgesnių veržlių, jų neįmanoma rasti. Vilniuje nėra, Lietuvoje nėra, aplinkui Europoje nėra. Finale vien tik tam, kad galėtume prisisukti kitokios ratus prie ramo, teko užsisakinėti iš Jungtinių valstijų, laukti 2-3 savaitės ir tik tada galėjom prisisukti su šitom gan ypatingom, kaip slapukais vadinamom, pailgintom veržlėm. Taip kad jeigu jūs kada planuojat pirkti amerikoną, ypatingą amerikoną kažkokį, tai nestandartinį, turėkit omeny, kad labai dažnai problema bus ne tiek dalių radimas, kiek laikas jas gauti. Dalių yra, bet jos visos yra Jungtinėse valstijose. Ir ten tikrai bus visada 2-3 savaitės laukimo kiekvienam veržliai, varžtui ar dar kokiai nors smulkmenai. Taip, kad turėkite tai omenyje. Apart visų kitų detalių, kurias kardanas nulaužė, sugadino arba pažeidė, taipogi buvo bėgių perjungimo trosas. Pats trosas nebuvo nutrauktas, bet buvo nutrauktas ir sulaužytas į plastikinį šarvas kreipiančioje. Čia kito automobilio trosas, jo pagalba pademonstruosiu šitą dalis, kuri nukreipia judantį trosą ir padeda mums perjungti bėgių svirtį, buvo nulaužta, ko pasekoje neįmanoma buvo normaliai perjungti automatinės pavarų dėžės bėgių. Lauko sąlygom to padaryti nepavyko, grįžę įsivertinę defektavę visas detales, užsisakėm trosą, jis pakeliui labai ilgai keliauja, kol kas jo neturime, bet reikia jį atstatyti, reikia atstatyti funkciją, kol atkeliaus normaliai detalė, žinoma, mes
pakeisim į naują trosą, bet bėdai ištikus, radom galimybę, kaip tą galima būtų sutaisyti. Iš esmės, ką mes turim? Mes turim plastikinę detalę, kuri yra plastikinis vamzdelis prisitvirtintas. Tai mums reikia atkartoti jį kažkokiu kitu vamzdeliu ant viršaus, kad jį nulaikyti vietoje ir funkcija turėtų atsistatyti. Tai galima padaryti bet kurioj statybinių medžiagų parduotuviai nusipirkus betono tvirtinimo varžtus. Štai tokius jie susideda iš trijų dalių. Veržlės, pačio varžto ir, kas mums labai įdomu, šarvo, kuris sutraukus šitą varžtą, išsiskiršę, atlieka funkciją tvirtinimo. Mes šitą šarvą nusijėmę, gauname jau paruoštą mums reikalingą detalę. Kodėl tai yra svarbu, tai nėra vientisas vamzdelis, nes vientisą vamzdelį mums reikėtų prasipjauti, išsiskėsti, uždėti ant troso ir vėl jį suspausti. Šitas vamzdelis yra sulenktas iš skardos gabaliuko, tai jisai jau yra padalintas, mums tai reikia atsuktuvo, didesnio atsuktuvo, lauštuvėlio pagalbą, jį prasiskėst, užsidėt ant mūsų pažeistos detalės, žinoma, tam pasitrumpinti pagal poreikį, ir jį reikia kažkokiu būdu užspausti, lygiai toj pačioj parduotuvėj, galima nusipirkti štai tokias apkabas, tai yra laidų apkabas, žinoma, atitinkamai nuo jūsų troso diametro, jūs naudosit skirtingo diametro vamzdėlius, skirtingo diametro apkabos, bet principas yra tas pats, dvi detalės, lygiai taip pat kaip ką tik matyta kardano fiksatorius apkaba. Tuo pačiu principu yra padaryta šitos detalės, dvi dalis varžtai susupas. Ir ko mums reikia, prasiskės šitą vamzdelį, jį uždėt ir dviem, trim, keturiom, mūsų atveju trijų apkabų pakako, trim apkabom tai pasidaryti. Biudžetas šitam reikalui yra iki 10 eurų, labai pigios detalės, labai pigus varžtai, taip kad tokiu būdu galite lengvai susitaisyti pažeistą bėgių perjungimo trosą ir tai galbūt galima padaryti netgi dalinai lauko sąlygom, taip kad galėsite grįžti namo arba kurį laiką naudoti automobilį, jeigu dalis reikia, kaip mūsų atveju, vėlgi užsakyti ir kurį laiką palaukti. Kągi, remonto darbai tam kartui baigti. Viską, ką norėjome, padarėme, visi komponentai jau yra sumontuoti, taigi dabar yra kitas labai atsakingas darbas, reikia visą tai išbandyti. Visus bandymus matysite ateinančioje serijoje, tuom ir užbaigsime mūsų trilogiją. Tikriausiai reikės kažką pakoreguoti, kažką patobulinti. Tikimės, kad ši dalis jums patiko, buvo informatyvi, galbūt davė peno pamąstymams, kaip išspręsti savo konstruktyvinės užduotis taisant automobilius. Jeigu jums patiko, būtinai parašykit komentaruose, nepamirškit pasidalinti šito video, kad daugiau žmonių jį pamatytų. Ir jeigu jis jums patiko, žinoma, statykit pirštą į viršų. Lauksim jūsų kitoj serijoje. Viso gero.